Здорово, Давидис. Ерка, ще ти я дърдо с ней. С ней бе си я с автомобилю. Теги, ик бус фото рекелинги бус шоном. И с линкой апачоя прашиме. Ерка, ер тада. Žiūrim, kas čia atkeliavo. Taigi, keliavo 3 savaitės ir 6. Na, pradėsim kaip visą laiką nuo tos, kurie atkeliavo greičiau. Kavim iš tos prekės. Ir ką. Žiūrim, kas čia. Taigi, pakelis tušės. O čia yra pilkų apaliukai į mašiną. Taigi, užsiknėjau viską urmų. Na. Norėjau bandyti visus kvepalus. Kiekviename tokiame pakelėje yra po 2 tabletės. Jis tegas, nežinau, kad tokias. Foto dėsiu. Ir, taigi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čia grubiai yra kaip kartridžiai. Ir 6 kart 2, 12 vienetų. Ir matome, būtent mūsų jau čia kaip kvapas gaunasi. Eina su standartiniu kvapu. Pats tas laikyklis kvapo. Ir pats laikyklis, kur jau kišasi į jūsų mašiną, į ventiliacijos tą angą, tas grotas. Taigi. Viskas atrodo labai paprasta. Smekame. Ar tai važiuoja, jisai dreba, akis dreba. Vienas elementas kaip ir dreba. Kaip čia viskas veikia. Na, daug maž viskas taip. Paprasta. Ir žiūrim, kaip čia jis atsidaro. Ne, ar atsidaro jis tikrai ganėtinai paprastai. Taigi, na, bandysiu vien tada atidaryti. Likusius tos kvapus jau surašysiu. Na, ne, kaip jie pagal tą savo kvapą. Pagal kvapų kvepėjimą. Ar savo nuo 1 kokių 10 pagal tavo procentus, kažkas, nežinau, kažkokį tai balų sistemą sugalvosim. Ir jau šitą video sumontuosiu jau vėliau, būtent kaip išnaudosiu visus tas savo tabletės. Taigi, o pirma tabletė, kurie eina, jau kvepia kažkokiais jazminais, aš jau atidarysiu ir pamatysiu įdėti, pažiūrėti, kas viduje. Taigi, pats rinkinys nebuvo labai brangus, kainavas ten iki poros eurų ir vienas kartridžas taip pat apie 30 kapeikų. Na, tabletė jame ganėtinai įdomi, bandysim ją dabar statyti ir dabar vėl nežino, kaip čia statusi. Na, kaip aš suprantu, va taip. Kažkom panašiai į, na, ganėtinai minkštą, tokia vat, šlapiai minkštą. Tas tuliko mailiukas. Buai. Na ką, žiūrėjom, kaip čia sudar tada. Taip, taip. Na, tikiu, jums seniai iškris. Na taip, pati tabletė viduj. Vienas pučia ir mūsų tabletė išpučia visą tą kvapą. Atrodo būtent va taip. Na taip, kvapas jaučiasi, kažkokių jazminų. Čia yra dar 6 vienetų. Taigi, manau, užtruks, kol visus išbandysiu. Na ir kas gerai, jog į pakelį jau eina 2 kvapai. Tas, na, pabandymai. Būtent pirmas kvapas man kažkum primena tuos vyriškų tualeto svarų mailiukus. Antras rinkinys. Manau, nieko skaitų gal nereikia. Šią savaitę parašyta kaip automobilio aksesuaris. Bent kurioje apie karo aksesuaris. Ir žiūrim, kas čia atkeliavo. Šiaip pagal jisai buvo neatsekamas, bet pagal viską turėtų atkeliauti vaikams tokie kaip nuo saulės skydeliai.
ant langų klepiuojame. Na, foto įdėsiu, kad daug maž suprastume, kada ką aš. Ir žiūrim. Pakelis tušis. Ir va, apie ką aš kalbėjau, jo, tokie va ant klipučkų klijuojasi būtent vaikam automobilio nuo saulės. Čia pas mus yra papierka. Bet keturi variantai pas pardavėjai yra. Iš kurių kaina ganėtinai maža, ten apie 2-3 eurus. Pas mus kainuoja kur žymiai brangiau, dalio savęs reikėtų su dideliu sunkumu. Kadangi ieškojau laikui, aplinkiau porą parduotuvių vaikiškų ir tokią velnį neradau. O kokis agariūnas ar kuo, kainuoja iškart čirikas. Taigi, kam čirikas, jeigu yra kitaicai? Taigi, iš AliExpress keliavo du tokie dalykėliai. Aišku, kaina įeina du, ne vienas, kaip pas mus. Gėgumytė ir opa. Išbėgo pas mus visas. Na, atrodysi va taip. Na, kažkoks vapas jaučiasi. Mano visai greitai išsibizdės. Na ir esmė, dėl to aš. Va tokia, jie klyvėsiasi ant stiklo iš vidaus ir vaiko nuo saulės jau nebus. Saulės nešviesa į akis, brandu. Na, žodžiu, va vienas dalykas. Komplė, kaip minėjau, įeina du. Na, raštas paėmė specialiai tokį nelabai, kaip čia pasakyt, ryškų. Kadangi, na, nenorėčiau, jog jisai pastoviai žiūrėtų į tą savo, kaip čia, akių protectioną. Ir antras daiktas, lygiai toks pats turėtų būti. Opa. Ir žinom, tai viskas paprasta, kaip pirmas, taip ir antras. Ne, prasiūtė neblogai, čia jaučiu, jog yra štai vietai kažkokia vėlos gamos kažkokios. Ir ką, na, kaip ir viskas būtų tada su šitom prekiam. Atrodo ganėtinai paprastai. Manau, su montavimu man tikrai nebus nekils problemų. Tiesiog yra dvi lipučkas. Na, aplaižot, sušlapinot, prikabinot ir viskas turėtų laikytis. Ir ką, šiandien su automobiliniam prekiam bus tiek. Ačiū, kad žiūrėt. Viskas laiką. Ir ką, ir iki. Lauksim kitus rinkinius.